Tvarus pokalbis. Gerą dieną, gerbiami žinių radio klausytojai, stebėtojai. Jeigu surinktumėte savo mobiliajame įrenginėje www.žiniuradijas.lt, tai ne tik išgirstute mūsų ausyse, bet ir akyse mūsų pamatytute mane ir Ramūną Cicėną. Sveiki. Sveiki dar kartą, gerbiamas Ramūnai, ačiū, kad atėjote. Ačiū, kad pakvietėt. Svarų pokalbį, kuris paskutinį kartą yra eteryje. Rodomas ir girdimas 12 valandų 8 minutės 47 sekundės, tiksliai kaip laikrodukas išėjęs į eterį ir taupydamas mūsų klausytojų savo ir tamstos ilgą... Tu, gerai? Aišku. Mes visą gyvenimą tu kažkaip, bet visą laiką eteryje žmonės, kai klausosi, paskui sako, o kas per nevėkšlą vedėjas iš karto tuinasi su žmogum, kuris toks garbingas, reiškia, tai eterį pervėm ant tu ir taip, dabar galim... Dabar jau supraskit, kad viskas yra gerai ir teisingai. Tai, Ramūnai, nauji metai prasidėjo tie 2018, kaip tau pačiam jie? Prasidėjo kažkokio tai tokio ypatingo įvykio, kažkokio... Nauji metai nėra ypatingas įvykis. Pavyzdžiui, tavo gyvenime nauji metai egzistuoja. Aš nešvenčiu naujų metų. Atsiprašau, labai nešvenčiu. Kalėdą švenčiu, gimtadienį švenčiu, o vat naujų metų nešvenčiu. O tu? Man taip yra, man svarbiausia gal šventė yra kūčios. Aš kiekvienais metais mes turim tokią tradiciją su mano tėvais, jeigu gaunasi vaikai prisijungia. Tai vat šita šventė man yra, nu, šventė kūčios. Nu, ta prasme, tokia tradicija šeimos, tai jinai yra, o nauji metai anksčiau, ypač studijų laikais, tai būdavo nauji metai pasibaigdavo vos... Kada prasidėdavo klausimas, ką per naujus vasarą? Ne, gal porą dienų prieš, bet pasibaigdavo šventimas, tai kokia sausio penktą dieną, tai vat kaip nieko. Bet kaip sakoma, su amžium, dabar mėgstam tokias truputį ramesnės, tai išeini pasižiūri saliutus, išauni šampaną ir kažkaip vis dar yra ta tradicija pasižiūrėti, kągi šiais metais sugalvoja televizijos. Yra. Yra, bet vis trumpin. Vis tą patį žiburėlį. Taip. Per visas televizijas. Šiais metais taip fonę palikom, bet taip, kad žiūrėtum, tai gal buvo kokios 5-6 minutės. Tai. Iš tikro tavo, kadangi pats esi aktorius, režisierius, dabar mes šnekėjom daugiau net režisierius su amžiumi. Tai paskutinė profesija, kurią įsigijau. Ir kur vis dar įdomu, ir kur vis dar motyvuoja, ir kur vis dar pilna iššūkių, bet... Reiškia, tiek mano pakraipos, tiek tavo pakraipos žmonės, labai dažnu atveju, kai kiti žmonės ilsisi, mes dirbam. Tai nauji metai, tas pats šventinis, pats įvairiausias šventinis laikotarpis. Dažnai atima laiką pas tave gyvenime nuo draugų ir šeimos. Visą laiką reikia dirbti, ar tu valingai, sąžiningai, jausdamas pareigą namam, reiškia, atsisakai darbų pas šventės. Vėlgi tokia situacija anksčiau, žinai, kai rodydavaisi televizijoje, tai dažnai būdavo ir tie renginiai, kaip renginių vedėjas, tai ir nauji metai būdavo, ir ypač tas po kalėdų iki naujų, po naujų ten irgi iki kokios 15, tai pastovė renginiai. Bet kai tu sąmoningai truputį apribuoji savo veiklą kaip aktorius televizijoje, tai po truputį tų renginių tokių kaip ir mažėja, bet... O kodėl sąmoningai apriboji savo veiklą televizijoje kaip aktorius? Kodėl apriboju? Todėl, taip, kad neatsiranda man tai, kas įdomu. Aš sakau, aš iš principo stengiuosi iš vis gyvenime nedirbti. Tai kaip aktorius aš stengiuosi dabar eiti tik tais ten, kur tikrai įdomu ir nu, kur aš matau, kad aš tikrai reikalingas. Žiūrėk, du tokie susirinko į vieną studiją. Taip. Labai, man labai įdomu pasikalbėti, nes gyvenime mes kažkaip niekada nebuvom prie tokios kalbos. Tai tas toksai, tai yra juk televizija, reiškia, arba šiaip visokios ten medijos rūšės, kokios, į daugelių žmonių yra toks, wow, taigi jeigu aš, tai ten viskas įsikabinčiau dantim nagais, kaip ten nusigraužta kelią, kad tik tai būti, kad tik tai tave matytų, girdėtų visą kitą, bet žiūriu, kad tavo tas toks maištininko požiūris, jisai ne visai atitinka šitos visuomenės priimtų standartus. Ne tai, kad maištininko, žinai, aš vis tiek daugiau mažiau
kiek čia toj Lietuvos televizijoje galima pamatyti ar pajausti savo kailiu, tai aš daugiau mažiau sakau, tai ir tiesioginiai įtariai vesti, ir laida, ir kaip aktorius, ir kaip režisierius, daugiau mažiau viskas kaip ir ten įminta tą pėdą, žinai. Bet labai nepatinka man tas dalykas, kad viskas, kaip pasakyti, eina į tai, kad greičiau, pigiau viskas. Ir tada kažkaip nelieka kūrybos, kaip čia, savirealizacijos, jeigu galima tai pasakyti, o toks tampa kaip fabrikas. Greitai, greitai, tu sakai... Bet ar televizija iš esmės gali būti kitokia? Aš norėčiau, kad jinai būtų kitokia. Ar reiškia tas informacinis pasaulis visas mūsų, tai ne tik televizija, reiškia, yra portalai, radijos ir dar visą kitą, ar jie gali šiais beprotiško informacijos greičio laikais ir kai taliuosi, ne, čia, taip viskas yra, kad nu, reiškia, prieš 2 minutės įvyko, jau dabar rodo ir komentuoja, ir netgi ten 1000 laikų turi. Ar įmanoma, kad tai būtų lėta, kokybiška, stipru, gerai nufilmuota, parodyta, aptarta, apkomentuota, ir visą. Gal mes pasmerkti tiesiog būti? Aš kadangi, nu, kaip pasakyt, va čia lėta ir gerai nufilmuota ir išmastyta, tai čia turbūt, kad gal šiais laikais, nu, viskas įmanoma. Bet aš sakau, kadangi turėjau pavyzdį, mes su Hebra, jeigu taip galima pasakyti, darom laidą dar pažiūrėsim, tai va ten va buvo, kai nieks mūsų neribojo, mes darėm ką norėjom, kaip norėjom ir netgi būdavo, kažkas sakydavo, jūs turite kviesti tą ir tą populiarų žmogų, mes sakom, kodėl mes turim, norit, jūs darykit patys, kvieskit, ką tik norit ir taip toliau, ir kažkaip po truputį, sakau, ten tos dienos buvo, ypač pirmi du sezonai, kur mes tiesiog kaifuodavom susirinkę pirmąjį. Bet tai ir yra, kai tu sakai, kad tu nemaišinai, bet tai ir yra maištas prieš visuomenės požiūrį į visą tai, nes daugelis, tikrai, aš pats pažįstu ne vieną žmogų, kuris sutiktų, nu, bet kaip linksėt galvą, kad tik tai jam duotų teisę vesti kažkokią tai laidą arba sukurti kažkokią laidą, jis sutiktų su visais reikalavimais, su kuo tik tai. Tai, bet tai yra nuo tavo aktorystės ar nuo tavo prigimties kaip žmogaus? Žinok, gal čia su patirtim ateina. Aš irgi ėjau anksčiau į Jėzus Marija pasižiūrėjus, kiek tų laidų, kur aš esu dalyvavęs, tai tokiu kartais norisi net užsimerkti, kur tu esi buvęs ir kur teko prisidėti prie tokių laidų. Bet vat sakau, gal esminis vat toks lūžis buvo, kai televizijos prasme laida dar pažiūrėsim, kur tikrai mums pradžioje gal buvo kažkokie apribojimai, po to patys, kol neišsikvėpėm, tol gerai, mes... O jeigu ne kaip kūrėjas, ne kaip dalyvis, jau reiškia tojo fronto, kaip paprastas žmogus, tu pats žiūri televiziją, klausai radiją, skaitai internetinius portalus, iš kur žinias semiesi? Greičiausiai, taip, nu, televizija, tai truputį mano toks santykis, gal, kaip pasakyti, truputį skirybose mes esam su televizija, nes... Tu nusisukai, dabar nežiūri jų. Nu, kažkaip vis vyksta tokie bandymai, nu, tai žinai, tai aš tarkim, ką tik pabaigėm filmuoti serialą, aš kaip režisierius buvau, tai aišku, kad tu pasižiūri, kaip ten gavosi, kaip sumontavo, nes ten mum kaip režisieriam neleidžia montuoti dėl kažkokių priežasčių. Greičiausiai vėlgi dėl to, kad greitai ir per brangų. Ir aišku, kad tu pasižiūri kontekste, kas ten nu, bet daugumoj, kur pasako, ten tarkim, jeigu reikėtų pasakyti, kas laimėjo ten vienokį ar kitokį projektą, tai dėja aš, ir kur jeigu ten mano vaikas pasako, žiūrėk, čiagi, tai man tas čiagi, na, kažkaip tiesiog nepažįstama žmogus. Taip, tas populiarusis, tas greitasis pasaulis vis bėga kažkur tai pro šalį. O tiesiog pasitikslimui ir tiesiog pamastymui. Aš, pavyzdžiui, visas naujienas iš Facebook'o pagrindės sužinau. Ir tada, kai tenai sužinau, tada pasigilinu jau kažkokiai masinės priemonė, nes, nu, tos visos žinios tavo kaip aktoriaus nuomonė. Ar nėra? Atrodo, kad, reiškia, kaip jeigu seki naujienas, taip, tai atrodo, kad čia vienos problemos.
jeigu sėki savo gyvenimą, aš apžiūriu savo draugus, ane, kaip jie, ne tik, kad kas mane supa, kokie žmonės, tai be abejo, daug gražių ir šviesių, bet kaip jiem sekasi, kaip jie gyvena, kaip jų vaikai auga, kaip jų sveikatos, kaip jų darbiniai, dar kažkas, nu, atrodo viskas gerai. Ir kartais tas sumaištis, kurią sukelia tavyje viena informacija, kurią tau duoda, kita informacija, kurią tu matai, jinai turbūt galėtų būti geras penas kūrybai. Negalvoji niekada sukurti kokį nors filmą, arba ne filmą, nežinau, spektaklį, kažką tokio, apie pasaulį, apie šių dienų pasaulį ir šių dienų žmogų, kuris yra visiškai paprastas, bet labai pasimetęs. Galiu pagalvoti, žinai, dar kol kas tokiom temom dar gal nemačiau, palauk, dar pasformulo klausimą. Jo, tiesiog, ar, nu, va, toks gyvenimas, kokį mes gyvename, ne, jis Kas yra kūryba, kas yra menas? Vat kalbam apie aktorystę, filmus, spektaklius ir visą kitą. Temos semiamos iš kasdienybės, ar ne? Jos nebūtinai ekranizuoti klasikinius literatūrinius kūrinius. Gerai, tada dar kitaip paklausiu. Kokia mėgstamiausia tavo tema, kai tau yra duodama visišką laisvę sukurti nuo nulio? Oi, tai žinok, dar tokios situacijos nebuvo, net nežinau. Tai, kada duoda pasirink, daryk, ką nori, tai tada tu pradedi turbūt labai mėtytis, nes ir tą noriu, ir tą. Bet jeigu vat, į tą klausimą, tai aš va, gal pasakyčiau, tas pats vat, spektaklis, apie kurį kalbėjom prieš va, laidą, mūsų klasė vadinasi. Tai iš principo tenai, šiaip turbūt viena geriausių pjesių, kokia gyvenime suskaitęs. Ir aš labai džiaugiuosi, kad režisierė Jana Ros pakvietė į tą spektaklį vaidinti. Ir ten yra iš principo apie pjesę, apie tai, kaip klasiokai augo nu, kartu nuo mažų dienų, tada ten pjesė apie žydų ir lenkų santykius. Ir žodžiu, kaip pradžioje užėjo sovietai, tada užėjo vokiečiai, užėjo vėl sovietai, tada laisvė. Nu ir žodžiu vat, kaip tie klasiokai tarpusavį ir skirtingas barikadas ir vėl suėjo. Ta prasme. Ir aš atsimenu, kad režisierė sako, čia pabandom padaryti ne taip, kad čia yra geri, o čia blogi. O tema pagrindinė, o kaip tu pasielgtum šitoj situacijoj? Kai, žinai, kai tave prigazina, ta prasme, taip, taip. Ne, kartai, žinai, dėl savęs nedaug bijai, bet jie randa blogiečiai paspausti, žinai, per tavo vaikus, per tavo artimuosius ir vat kaip tu pasielgtum, žinai. Tai vat ta spektaklis apie, nu, gerai, aš čia jau spektaklį reklamuoju, tas spektaklis būtent apie draugystę ir vat kaip pasielgtum būtent. Gebėjimą, aš taip suvokiu, gebėjimą arba negebėjimą būti žmogum iš esmės. Nu, va, taip. Tai vėlgi yra labai aktualu, ne tai, kad spektaklių, mes kiekvieną dieną turbūt kiekvieną savaitę pakliūnam karts nuo karto į tas situacijas, taip. Kai atrodytų, kad tiesa yra viena, bet žmogiškumas galbūt ne visai, ir tas pasirinkimo laisvė būna labai dažnai apribojama, labai daug mėtomės visame tame, ką patiem reikėtų pasirinkti. Tai dabar į trumpą reklamą keliaujam ir grįšim vėl į eterį. Svarus pokalbis. Dar kartą gerą dieną, gerbiami žinių radio klausytojai, žiūrėtojai, pasikartosiu, naudodamiesi mobilią programėlę arba tiesiog įsivedę į interneto naršyklę www.žiniuradijas.lt galite ne tik girdėti, bet ir matyti mus. Aš Gabrielius Svaras Liudanskas, Svarus pokalbis, Ramūnas Cicėnas. Sveiki dar kartą. Šiandien pas mane svečiuose vienas garsiausių, žinomiausių ir mėmė. Nu, gerai, nu, tu dabar raus ir reiškia kreipi galvą, o aš sakysiu, kas, ką noriu, tai ir sakysiu. Nes mano laida, kaip noriu, tai reikiuosi. Tai va, ir Ramūnai, tu prieš tai, kai mes kalbėjome, tu sakėjai, kad tu stengiasi gyvenime nieko nedirbti. Ar tai tavo tas noras ir apskritai toks filosofinis požiūris į gyvenimą nieko nedirbti ir nulėmė tai, kad tu pasirinkai tapti aktoriumi? Nes šiaip jiegi nieko nedirba žmonių akimis žvelgiant, kas šį yra atizip, tai labai dažnai būdavo tokiu vat, mano vienam kursiokui yra pradėjo, ar jau ką tik baigęs buvo ir sutiko klasioką, sako, tik klausyk šitą, galvoju, yra, žinai, šitą, jog turi nustoti, gerai, sako, bandyk suok, nu tai kas ten yra, ten bairių paskaldai, žinai, skudrų pamusikuoja scenui, nu tai net tiek, nu iš principo, sako, taip, eik, sako, pamėgink, žinai.
Iš tikrųjų, tai labai sunkus alinantis darbas, ypač teatre, ten kai vyksta tas visas repeticinis laikotarpis, nematoma pusė. Nu, tai turbūt irgi taip pat, žinai, kaip įrašyti dainą nėra čia, kad atėjau, kaip rodo, žinai, ir ten filmuose dar kažkur padainavau, ten kažkas paspaudė, viskas daina, žinai. Tai ta, turbūt taip, tas pat. Bet kada tau įstuktelėjo galvą, kad tu būsi aktoriumi? O man, žinok, iš principo kažkaip mane mokykloj padarė. Man iki 9 klasės kažkaip visai sekėsi su mokslais, bet nuo 9 kažkaip jau ten pradėjo visai kiti dalykai rūpėti. Ir sekėsi tik tais fizinis lavinimas, darbai, istorija. Man dar kažkaip istorija, o daugiau viskas taip vat į apačią ėjo. Ir kažkaip man mokytojai... Ir mokytojai, ir kuogi tu vaikėlį ne, būsi. Ne, tai sakydavo, taip, nu šitas artistas, viskas aišku, artistas, nei planavau, nei ką, bet po to galvoju, nu artistas, nu jau pasimėginti į stojamuosius, pradžiai tas koliokvimas buvo, tai aš labai mėčiausi, kai pasakė, dabar operatoriai keliaujat į 6 rūmus, o tie, kas nori tapti aktoriais, lieka centrinius. Tai aš dar taip galvojau, bet žiūriu, jau operatoriai po truputį išeina, gal net ir atsikeltingėjau, žinai, nu ir likau taip. Tai vat, pabandžiau gavusi, įstojau. Nesigailiu? Ne, nesigailiu, nes mūsų dėstytojas buvo turbūt vienas garsiausių per visą mūsų istoriją režisierių Rimas Tuminas, tai tikrai daug gavom, dar jisai tada taip stipriai nevažinėjo, jisai tikrai prie mūsų kurso dar buvo, nu paskutiniais metais jau pradėjo jisai važinėti, bet iš principo, iš jo, kaip jis repetuoja, kas pas jį per fantaziją, tai tiesiog sėdi, išsižiojas ir sakau, būdavo tokių repeticijų, kada pasižiūri laikrodį jau 2 nakties. Ta prasme, ant tiek charizmatiškas žmogus, kad nei kiek nesigailiu. O klausyk dabar, kai, nu taip tiesiog, man labai dažnai ateina mintis į galvą, beklausant, kaip įdomiai pasakoju, pašnekau vieną kitą istoriją, gerai, 2 nakties repeticija, charizmatiška asmenybė, viską. O tai jūs turit, jeigu jūs tokiais tempais gyvenat ir tokiais būt, nu taip, tai o kaip gyvenimas tas, kuris, nu kaip ir žmogus, jūs dar be viso to? Šiaip? Ne, bet tai čia, žinok, nėra taip, ta prasme, kad tu, kada jau yra prieš premjerinis laikotarpis, nu tai čia būna, tu gauni sceną, nu šiais laikais, anksčiau tai būdavo taip, kad ten spektaklius repetuodavo 2 metus, bet tai nėra taip, kad kiekvieną dieną ten būna, kad pirmąjį laisvą, bet antrąjį nuo 11 iki 2, tarkim, trečiąjį nieks negali, ketvirtąjį nieks negali, tai tau iš viso, tu nieko, jeigu neturi papildomų darbų, tai... O jau prieš, atsiprašau, prieš premjerą, tai jau yra kiekvieną dieną, tarkim, nuo 11 iki 2, pertrauka nuo 3 iki kiek jau trūksta laiko. Tai jūs netgi iš tikrųjų tam, reiškia, asmeniniam gyvenimui ir nuo savo kelio kūrimui jis turi dar daugiau laiko negu paprastas žmogus. Dažnu atveju. Vėlgi priklauso labai, būna, sakau, dažniausiai man taip sukrisdavo, kad būna, pavyzdžiui, 2 mėnesiai, kai tikrai nėra iš viso darbų, tu nieko nedarai, bet po to kažkaip ir tai būna, kad vieną darbą pasiūlo, po to kažkas paskambina, gal nori, ar sutiktum į ten, ir taip apsikrauni po tokio... Kokie darbai yra tavo mėgstamiausi? Mėgstamiausi, tai aš sakau, aš kai baigiau režisūrą, sąmoningai baigiau, nes norėjau gauti... Tau atsibodo, kad tavo aiškina, norėjai... Iš dalies irgi, žinok, yra tame tiesos, sakau, aš kadangi pradėjau su tokiais režisieriais kaip Rimas Tuminas, tai po to labai sunku prisipratinti, jau truputį matai, kad ne taip mastom, žinai, nes ten tu pasitikė, absoliučiai, žinai, ten jau su meistrais, kai dirbi, tu net pasiūlai, tu džiaugiesi, jeigu priima tavo pasiūlymą, žinai. O meistras yra kas? Vat kokie yra meistro požymiai? Kame yra meistriškumas? Nu, koks tavo mėgstamiausias muzikantas? Oi, tu paklausi manęs, žinok. Nu, tai vat jis meistras. Jo, nu, kur žiūri, arba klausai ir nieko negali prikišti, tave kabina, tave už, nežinau. O meistras tai yra universalu, ar kiekviena karta turi savo meistrus?
Jau gali būti mes keičiasi pasaulis, ne? Tam, kam Tuminas yra, reiškia, meistras, tai nebūtinai, kad dabartiniai kartai turbūt, tai, ar būtinai? Ne, nemanau. Nu, man, apie muziką, man Metallica po šiai dienai meistrai ir bet tai daugam jie tiesiog ne. Taip, tai kiekvienas vis tiek savotiškai renkasi. Manau, kad taip. Tarkim, va, gal pavyzdys, va, jeigu iš teatro režisierių Koršunovas, va, toks būtų. Vieniem žiūri ir viską, ką jisai be padarytų, ir tai tiesiog yra gerai. Kiti tiesiog nemėgsta ir nepriema. Taip, aš pažįstu tokių žmonių. Nu, tai, bet tai čia sakau, normalu, žinai, mesgi ne euras, kad visiems patiktume. Tai gerai, bet, nu jo, gerai, kad nesikėgi nesvaras, žinai. Nesvaras, jo. Jo, tai baigi režisūra tam, kad būti režisierium, kad tu norėjai tiesiog kažką sukurti pats ir vadovauti, ir tau, kaip tau dabar? Ne, baigiau režisūrą, tai aš iš principo tai labai senai pradėjau režisuoti. Buvo toksai serialas Garbės kuopa, tai čia berods 15 metų atgal. Ir buvo taip, kad aš tenai vienas iš pirmųjų gal mano vaidmenų, ir ten režisierius buvo Raimundas Banionis. Ir, nu, tiesiog buvau kaip aktorius, vienas iš pagrindinių vaidmenų. Ir gavosi taip, kad mes nespėjom pagal grafikus, ir Raimundas Banionis turėjo išvažiuoti kažkur tai daryti spektaklio. Ir jisai ten man sako, žiūrėk, reikia pabaigti. Tai iš principo ir filmuosis, ir ten sako, pasitikėk operatorium, ten jisai man davė kažkokių pamokų. Ir aš pradėjau, aišku, ten analizuoti, kažką daryti, ir po truputį va taip. Po to iš karto prasidėjo laida Dar pažiūrėsim, kur pradžioj buvo režisierius Simas Aškelavičius, bet jisai labai greit pabėgo, vėl man teko imtis. Tai iš principo kaip ir toks savo mokslis. Jo, mokslais, bet režisierium tu tapai kur kas anksčiau, negu kad pabaigė režisūros. Taip, mokslus. Po to čia aš prieš 3 metus supratau, kad aš tiesiog noriu ir popierių tą diplomą turėti. Taip, tiesiog turėti popierių, ir kad nieks negalėtų sakinti, lėk nieko nebaigės. Taip. Gerai, keliaujam į žinių radio eterį ir vėl susigirdėsim pas mus. Svarus pokalbis. Trečią kartą sveikinu su jumis, aš Gabrielius Svaras Liaudanskas, žinių radijas, svarus pokalbis, Ramūnas Cicėnas. Trečią kartą labas visiems. Trečias kartas nemeluoja, Dievas trejybę myli. Kaip ten, 3 kartus atmatok. Nu, 7 gerai, 7. Bet pas mus galima ir 3. Apie režisūrą, tavo ateimą, režisūrą ir visą kitą mes šiek tiek užkabinam, bet turiu tokį žmogišką klausimą. Taip. Aiškiai, daug metų, čia tai visai ne politika, ne ateitis, ne ką tiesiog, va, sėdė, dabar išnekasi su savo nuomonimu. Aiškiai, daug metų mes, kadangi pats esi ir pilietiškai, ir patriotiškai nusteikęs žmogus, daug metų Lietuvoje būna kalbama apie, aiškiai, didelio meninio filmo sukūrimą, apie kokią, nu, žinai, ten buvo įvairių pavadimų, Geležies amžius, ten dar visokia, apie Vytautą, Žalgirio mūšis, dar visokiausi dalykai. Tu pats, kokios nuomonės, reikia Lietuvoje tokio filmo ar nereikia? O kaip režisierius. Tokio epinio, kurio... Tai tokio epinio filmo, kuris būtų reprezentuojantis šalį, iš esmės. Žinai, kaip man dabar, aš prisimenu amžinatilsi Antano Šurno žodžius, kad cituoju, bijau suklysti pa žodžiu, bet jis sakydavo, atsimenu jo interviu, kur sakė, labai kvaila valstybė, jis taip pasakė, nors aš sakyčiau, kad valdžia turbūt, kuri neišnaudojo menininkų kaip propagandos įrankių. Tai jeigu aš teisingai jo esmę supratau, tai vat sakyčiau, kad čia tikrai galima būtų pasimokyti, nežinau, iš tų pačių rusų, kur tikrai aš manau, kad reikėtų tokių filmų, ir net ne vieno, kurie keltų tautos, kaip čia išsireiškus teisingiau, patriotiškumą, didžiuotis, nes kažkaip labai paskutiniu metu daugiau per tą patį Facebooką ar per televizijas tu vis tiek gauni tokio negatyvo, bent jau kiek esu matęs, kad ai, nu, tai kas čia bus, tai vėl dabar tuos išrinko, nu, tai paprašiau emigruoti, o ne
likti čia, tvarkyti, kažkaip tai kelti viską. Tai aš manau, kad ir filmai turėtų nešti tą pačią misiją. Man tai Jungtinės Amerikos valstijos yra ta šalis, kurią aš pirmą kartą turbūt pagalvojau, kaip yra daroma, kaip, nu, kaip yra rodoma, kaip yra didžiuojamasi, bet kokioje situacijoje, reiškia, nuo kalendorių, netgi ten su pusnogiai merginom apsisiautusiam vėliavą iki... Nu, kiekvienam filme iš principo tu matai kadrą. Taip. Tam tikrų. O kaip tu manai, mes pajėgus tokį filmą pastatyti? Aš tave Lietuvoje, ar mum reikia pagalbos iš užsienio? Aš manau, kad kas link profesionalių žmonių, tai mums netrūksta, jo labiau, kad sakau, kad daug to vadinamo Holivudo atvažiuoja ir čia, ir tikrai patenkinti mūsų operatoriais ir taip toliau žmonėmis, ir tai būna patenkinti ir aktoriais, tai aš manau, kad mums tikrai netrūktų, kaip pasakyti, žmogiškųjų resursų tam padaryti. Vėlgi visada viskas kažkodėl atsiremia į tos pinigėlius. Viskas yra pinigėlius, ne? Manau, kad daug labai yra. Aišku, kad pagrindinis dalykas idėja, tada parašyti, suguldyti ant popieriaus, išgydyti, dialogai, taip toliau. Ir po to turbūt, nežinau, aš prie to planavimo nesu susidūręs, bet turbūt po to, kai tu pradedi matyti, kad ten parašyta, skrenda 10 malūnsparnių, tada turbūt tau pasako, žiūrėk, nelabai gal užteks vieną mašiną privažiuos ir, iš principo tas pats. Gerai, bet supranti. Va čia yra tas pinigėlių trūkumas ir čia yra ta esminė, kur prasideda, reiškia, realybė kovoti su norais ir paskui baigiasi vaizdu ekrane, taip? Manau, kad čia taip labai jau siaurai. Čia reikėtų išsiplėsti turbūt šitoj vietoj. Taip, bet pinigai yra pagrindinė problema. Manau, kad taip. Ką čia? Pinigai, nes ne aktorių, reiškia, operatorių ir ten techninę bazę mes režisierių puikių turim. Gerai, o kalbant, gerai, filmas tai jau epinis yra, reiškia, daiktas didžiulis, ten, nežinau, ten net kelis metus gali būti filmuojamas, jeigu įvairūs metų laikai ten ir visai kita. O pavyzdžiui, serialai. Pasaulis dabar yra pamišęs ant serialų, Netflix'as, visa kita ten, jėzau, išeina, aš pats nesu galbūt toks pamišęs, esu matęs gal du tik tai serialus, taip gėdingai, reiškia, bet žiūrėdamas serialą, aš matau, kad ten kiekviena serija yra nufilmuota ir ta kokybinių vaizdų, daugiau kaip filmas atrodo. Iš principo tie naujieji, tarkim, kokie aš čia paskutinį žiūrėjau, tai Kortų namelis, tai iš principo, aš tai sakyčiau, kad čia televizijoje ar čia internetinėje ir dviejai, tai čia pas mus turbūt idėjų trūkumas. Ir net nežinau, kaip tą išgelbėt, nes turbūt, kad... O kas generuoja idėjas? Vat, pavyzdžiui, yra gi reklamo agentūros, ne? Turi jie... jų pastovus darbas yra naujų idėjų generavimas. Nes ateina klientai, užsakovai, parodyk mano reklamą taip, kad visi atkreiptų dėmesį ir iškiltų virš visų kitų rodomų reklamų. Tai galbūt lygiai taip pat, aš nežinau, ten tos mokymų įstaigos, kurios ruošia būsimus aktorius, režisierius, dar visokius tai darbuotojus galbūt gali atsirasti, čia scenarijos autoriai turėtų tai daryti. Scenarijos autoriai, bet va, čia aš irgi negalėčiau atsakyti. Turbūt pas kažką tai gimsta idėja, tu tada turi ieškoti scenarijos autoriaus, su juo dalintis, tada, čia iki to filmo, kol jisai tiesiog gulasi į scenarijų, tai labai ilgas procesas. Ir sakau, čia idėja turbūt gali šauti bet kam, bet kas sugalvojo, tada eina kreipiasi, kur pas mus kelios tos firmos, ar pas Skaisgirį, ar VRS, ir nežinau, sakau. Aš turiu idėją, o yra įmanoma, dabar vis tiek daug žmonių klauso. Stebint internetą ir stebint, kaip žmonės komentuoja ir kaip kartais drąsiai reiškia savo nuomonę ir galvoja, kad labai kompetentingai ir iš tikrųjų, kad jie yra įgalus, tai sakyti ir visą kitą. Tai aš net nebejoju, kad gali atsirasti žmonių, kurie dabar prisiklauso, sakys, aš turiu idėją. Tai aš manau, kad šiais laikais, kai yra Facebook'as, tai tu gali susirasti kažką. Ar realu dabar, čia net ne apie firmas, kur kreiptis ar ką darant, ar realu paprastam žmogui sugalvojus idėją, kad jinai taptų kūną ir kraują ir taptų serialu? Šiais laikais, taigi labai nesunku.
Tai tiesiog, ta prasme, jeigu tu turi kažkokią tą idėją, tu turi telefoną, tu turi dabar, kiekvienam kompiuterį yra ta montažinė kažkokia, tai padarai. Tu pats gali daryti serialą. Iš principo taip. Kaip manai, ar ateityje televizija turi perspektyvą išlikti apskritai, kai internetas po truputėlį viską perimnėja? Neįsivaizduoju. Turbūt, kad vis tiek anksčiau ar vėliau viskas bus internete, bet sakau, bet čia lygiai tą patį atsimenu anksčiau, ta prasme neatsimenu, bet kiek esu girdėjęs, kad kai atsirado televizija, sakė, kad jau teatrui viso gero bus, bet taip nėra ir neatsitinka. Bet teatras ir televizija labai skirtingi dalykai yra iš tikrųjų, nes kai tu ateini į teatrą, tu gyvai lietiesi prie žmonių kaip ir į koncertą. Aiškia, žiūrėti ten televizijas, kurios visą parą transliuoja muziką. Nu gerai, neteisingas pavyzdys, bet iš principo, žinai, tai mes negalėjom pagalvoti, pavyzdžiui, kai turėjom tos atsimeni kasetės, kad nu, vinilas yra puikus pavyzdys. Nu vat vinilas, o kasetė, o CD jau irgi po truputį turbūt retai kas naudoja, bet vat, nu, tarkim, kasetė arba juostas. Mes, kai turėjom, tu niekada negalėjai pagalvoti, kad tai išnyks kada. Kasetė ypač. Taip, atrodydavo, kad tai yra... Ir dar su pieštuku, kur reikėdavo. Amžinas dalykas, o dabar kasetė ir pieštukas yra greitai galima bus įtraukti 12 klasės, taip, arba į IQ testą galima bus įtraukti. Ir tie, kas susigalvos, kom tai gali būti susiję, tas, aišku, gal susikiausiu papildomų balų. Tau pačiam įdomiau vaidinti ar įdomiau režisuoti? Dabar režisuoti ir sakau, aš su aktoriste labai, labai taip, labai apsvarstau pasiūlymus. Bet daug turi dar pasiūlymų, vaidinė? Nu taip daug vaidinu, vat ką tik išėjo Olego Šurajevo produsuotas filmas Gražinti nepriklausomybę, kur dabar šitam kinoteatruose eina pakankamai sėkmingai. Patiko, ta prasme, tu sutinki, tada vėlgi, va, čia buvo tiek vienam, tiek kitam dokumentiniam filme teko Aleksandrą Stulginskį vaidinti, nu, tai tiesiog įdomu. Tai aišku, sutinki tokius dalykus, bet iš principo, sakau, stengiuosi jau ar laidų, ar kažko, tai aš jau... Į tokias smulkesnes veiklas jau veltis kažkaip tai... Kažkaip... Jo, tai normalu. Yra jaunesnių. Yra jaunesnių. Galų galiau tas nuėtas kelias, tokios gal ambicijos, ne, jau įdomesnių veiklų visą laiką atsiranda. Bet aišku, tai niekada nespjauni, jeigu tu pamatysi, kad tai yra kažkas tai tokio, tai... Gerbiami klausytai, jeigu turit kažkokių tai įdomių, reiškia, minčių, idėjų ir viso kito, ir norėsit Ramūną pasikalbint, kad pas jūs ateitų, tai yra galimybė, kad jisai net ir sutiks. Į reklamą keliavom ir sugrįšim paskutinėm mūsų pokalbį. Svarus pokalbis. Gerą dieną, dar kartą. Jeigu negirdėjote visos mūsų laidos, galėsite ją pasižiūrėti internetu, po to, kai jinai baigsis. Laida vadinasi Svarus pokalbis, ją jūs ir girdite dabar eteryje. Aš Gabrielius Svaras Liaudanskas ir tai paskutinis Svaraus pokalbis ir išėjimas į eterį. Ramūnas Cicėnas... Aš uždarysiu jo laidą. Taip, nes ten, kur Ramūnas Cicėnas ateina juodai apsirengęs visą laiką. Ten viskas paskutinį. Taip, ir visą laiką pasako paskutinį savo žodį. Ramai, šiaip gyvenim, pamirštam dabar aktorius, ten visą kitą. Tu, reiškia, kokie tavo pomėgiai, ką tu šiaip veiki, kai baigėsi aktoristės, baigėsi darbai, baigėsi, na, tu taip nieko nedirbi, šiaip iš tikrųjų tie aktoriai, jo, ten pamujot skudurų, pavaikščiot arba pareikaut, kitų tokių pačių kaip visai, bet tu, vat ką veiki, kai nieko neveiki? Kai veikiu, kai nieko neveikiu, aišku, labai patiktų keliauti, jeigu galėčiau tai sau leisti dažnai. Bet kom kelionės yra įdomios? Pavyzdžiui, nu, sąžiningai, mane įsitempia į kelionės, aš būnu dėkingas. Aš dažniausiai sakau žmonėms žiauriai, kietai, kad jūs mane išsitempėt šeimai, kad nuvažiavom, pamatėm. Bet man niekada į galo nešauna vat, kažkur tai keliauti, nes man kaip gera Lietuvoj, aš čia galiu nuvažiuoti prie upės, prie ežero, pabūti.
nežinau, užsimt sportu, dar visokiais sakys dalykais, o keliavimas kam? Tau trūksta kitų kultūrų? Jo, taip, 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 aš labai, labai domiuosi, bet sakau, paskutinė kelionė buvo į Paryžių 7 dienom, tai, tai tiesiog, nu, man tiesiog, tai yra vienas dalykas, miestas man labai patiko, ir kitas dalykas, kiekvieną dieną tu eini pasidarai, nu, ne tai kad sąrašą, bet tiesiog susiplanuoji, tas muziejus, tas muziejus, tas muziejus, man tai yra be galo įdomu. Ir, o žinai, prie ežero mes, kadangi namuose turim du šunis ir praktiškai kiekvieną dieną važiuojam ten į mišką, kad jie išsibėgiotų, tai tos gamtos... tau kaip draugui skambinti ir davai savaitgalį einam į mišką pagrybauti ten, va čia mes mėgstu važiuojam... Labai grybauti, labai mėgstu grybauti. O grybus skiri? Nu tai baravykas, voveruškas, žinau kas yra. Tai toks pat grybautojas kaip ir aš, irgi žiauriai mėgstu grybauti, bet su grybais mes su žmonas, aiškiai... Kas antrą medį konsiliumą darom. Tai čia kas? Atrodo lyg ir. Aš netgi buvau kažkai nusipirkęs Lietuvos grybai tokią knygą, bet paskui mečiau labai jau daug ir visi jie ten panašus ir nepanašus nuotraukos į tos, kurios randi po medžiais. Mes tai žinok, ne, mes matai, kaip pasakyti, vasarą tai specialiai nevažiuom, būna kartais tėvus pasiemi, kad jie labai mėgsta grybauti, bet iš principo mes sakau, kiekvieną dieną važiuojam į mišką, tai tu iš principo tu... kaip kažikas lietuviškai, nu, pintinė. Krepšelis pintinė. Taip, pintinė tu parsineši, bet sakau, bet iš principo ta, jeigu tu nori pavalgyti šiandien, tai voveruškos ir kas panašu į baravyką, tiek žinių. O ten jau kažkokiu jau tokiu, jau tad privengiu. Ne. Gerai, nu tai pasivaikščiojimų gerbavimas tai yra puikų. Žvejys, nežinau. Norėčiau, bet ne prisiruošiu ir vat reikia kažkokio spyrio ar kažkokio draugo, kuris pasiūlytų. Man irgi supatiktai tie žmonės, kurie nežvejoja. Žvejybos tas fenomenas man kažkaip nelabai suvokiamas, nes aš vis dar esu irgi galvoju, nu, sėdi, žiūri tą vandenį, viskas žiūri. Su savim gali pabūti, bet aš su savim ir taip galiu pabūti. Nu, taip. Visokios situacijos. O dar kokių nors gal keistą hobį kokį turi? Ne, gal knygos, filmai, muzika, tai bet tai tiesiog kasdienybė, tai turbūt ne... O knygos kokios? Aš atsiprašau, kad taip, nes filmai ten ne taip, man muzika irgi, aš jau vengiu muzikos gyvenimą. Knygos kokios romanai, aš romanus skaitau, ta prasme, kad kažkokia... Sarmanas Ruždy man labai patinka, tada iš lietuvių Romualdas Granauskas turbūt apskritai vienas iš mėgiamiausių. Tada karts nuo karto vis pasirodo kokios pjesės, kai tai, nu, nėra taip, kad į kažkokią vieną, va, tu sakai fantastiką, aš fantastikos nesuprantu jos tiesiog. O esi skaitęs ką nors iš fantastikos? Kažkada Stephen Kingą bandžiau, bet... Stephen Kingas man labiau asocijuosi su siaubo literatūra negu su fantastika, nu, bet... aš gal net... Tai... O pažiūrėjau Žydų valdovas to, ką? Nežinau, nei film, ne. Nu, va, ne. Tai bet ten, žinai, ten, pavyzdžiui, pažiūrėjau Žydų valdovą, tai aš manau, tu net užsimanysi nuvažiuoti Naują Zelandiją, pavyzdžiui. Nu, gal. Pamatys, kokie ten gražus vaizdai visokiausiai, žinai, dar visokiausiai, nes knygos gijos, vat, pats iš savęs dabar pasakyk, vat, knygos gerai ar ne? Aš knygos yra labai gerai. Dėl tos dalies žiūrovų, kurie neskaito knygų. Ir tai yra knygos yra gerai. Aš vis noriu paskatinti žmonės, kuo daugiau skaityti. Tai noriu, manęs jau jie neklauso. Gal jie tavęs paklauso. Na, vėlgi, aš nežinau, turbūt tu turi atrasti savo. Tai sakau, aš vaikystėj buvau absoliučiai perskaitęs ten Diuma, tada apie Harką, palauk, Lizelotė, vėl Conan Doyle'is, tenai visokį, nu, va, tokias pramoginės. Ir po to kažkaip tu po truputį rinkėsi rimtesnė. Tarkim, va, buvo šitą, skaičiau, dieve, kaip jisai Paryžiaus kapinaitės. Nežinau. Umberto Eko, žinai. Ir aš, pavyzdžiui, skaitau, perskaičiau 60 puslapį, tu supranti, kad tu, nu, tiesiog dar nesupranti šitos knygos, padėti, žinai, kažkur ant lentynų, nu viskas. Reikia kažką lengvesnio, tai nežinau, Romenas Gary. O skaitai knygas po keletą kartų? Tas pačias knygas skaitai? Nes aš labai mėgstu skaityti knygas po keletą kartų. Nežinau, aš kai kurios filmus po keletą kartų žiūriu, tiesiog man kai kur įdomu, kaip padaryta, ar dar kažkokiu... Bet tu kalbėjai apie profesionalų požiūrį ir mokymasi, kaip metodinė medžiaga filmų. Gal.
Bet knygų tai neprisimenu, kad kažką. Vėlgi, mes kadangi pjesę skaitom po tikrai ne vieną kartą, žinai, jeigu reikia spektaklių, tai knygų jau kažkaip antrą kartą. Nu, bet tai pjesę tu skaitai dėl to, kad darbą dirbi. Nu, taip, tai, žinai, o knygą tu skaitai dėl to, kad tau žiauriai smagu yra. Ir tarkim, jeigu spektakliu 10 metų, ane, ir tu jį vaidini, tarkim, 3 kartus, 2 kartus per mėnesį, tai vis tiek prieš spektaklį tu perskaitai dar kartą. Tai gali įsivaizduoti, kiek kartų. Ten tą patį Ivaškevičių aš kiek kartų esu įskaitęs. Kadangi vis tiek ta laida pas mus truputėlį įsipabaigą, aš norėčiau tau kaip žmogui, reiškia, pavesti tą misiją. Mhm. Visiems klausytojams, manęs, kaip sakau, jau jie prisiklausė ir prisigirdėjo, bet pasakyk apie, kokie yra patys svarbiausi dalykai žmogaus gyvenime. O Jėzus Marija, ne, labai paprastai, labai paprastai. Tai meilė. Viskam. Meilė, tolerancija, nežinau, taip labai reikėjo, kad pasiruošiau šitam klausimui. O Jėzus, tokie paprastiem dalykam. Juk nereikia ruoštis tam, kaip mes gyvenam kasdieną, kokiais prabundam ir kokiais nainam mėgot. Ne, aš irgi su tavim visiškai paantrinčiau, nu gerai, ir aš dar biškį pasisakysiu, kadangi vis tiek jau turiu tą. Taip, meilė yra vienas, ne vienas, o turbūt pas labiausiai kertiniškiausias ir svarbiausias bruožas ir savybė ir jausmas, kuris žmogus turi savo širdyje. Ir nors tai atrodo labai banalu, ir visos tos vertybės, kurios labai dažnai kaip pamatinė akmenė stojo mūsų gyvenimuose, mums kartais šalies atrodo, ai, nu, tai čia neįdomu. Mes pasidarėm visuomenę, kuri reikalauja pastovaus kažkokio tai dirginimo, kažkokio tai socialinio G-taško dirginimo, žinai. O realiai mes visi stovim ant draugystės, tikrumo, ištikimybės, meilės, draugiškumo, nežinau, supratingumo, atlaidos ir dar visokių tokių dalykų, apie kuriuos tu turbūt ir filmus statai ir spektalius. Statai. Aš šiaip, žinai, dar vieną tokį dalyką, bet sakau, aš visą gyvenimą toks labai stengiuosi būti nemadingas. Ir sakyčiau, ypač labai visada skersai žiūriu į tokius dalykus, net kartais ir tokius visi šaukia, o mes patriotai, ar ten mes dabar va čia va tokie. Aš visada truputį atsitraukiu ir labai noriu ar patikrinti, ar pažiūrėti šono, ta prasme, kad neiti su visa mase, žinai, kartu, būti populiariu, madingu, ten dabar, žinai, pavyzdys ten, tarkim, nežinau, ar čia gerai sakyti, kur čia susipyko LRT su šitais su politikais. Ir iš principo visada kažkaip, o pusė jau toj pusė, dar nežinodami, kas ten, kaip žmonės ten, kad... Žmonės šis įpratė save kažkur tai. Tai vat aš sakau, aš taip mėgėjęs truputį pasižiūrėti, geriau pasidomėti, o ne teisti, ne ar kažkur už, tai vat sakau, aš visada stengiuosi truputį atsitraukti ir pasigilinti, kas tenai... Labai geras bruožas, nes jis inspiruoja labai vieną paprastą dalyką – naudoti smegenim. Taip. Šiais laikais reikia naudoti savo smegenim. Ne tom smegenim ir ne tom nuomonėm, kurios tau yra peršomus, įdedamos, sukramtytos ir nurėjamos, neperbėgt per antraštės ir eilutės, o paskirti valingai laiko, paskirti, pažiūrėti, pasidomėti ir tada turėsi savo gyvenimą. O ne kažkieno tai, reiškia, tau įbruktą, nutiestą kelią, kurio labai smagu iškia su šlepetėm prasibėgti. Taip, taip, taip. Su kiškiausiam. O jau labai užsakau, mūsų daktorinė profesija tokia, nu, ta prasme, iš principo gauni, tarkim, Hitlerio vaidmenį. Taip. Tu vis tiek analizuodamas, tu neturi išeities, tu turi pamilti tą vaidmenį, išteisinti ir iš principo tu turi padaryti taip, kad tau jisai būtų herojus, kas, nu, iš principo turbūt taip, sunkiai taip. Suvokiama. Tai... Na, jum aktoriam visada yra sunkiau taip. Gyvenime, bet jūs, reiškia, mokote mus. Jūs irgi esate tam tikra mokykla, tai švietėjiškas toksai brandolis, kuris, reiškia, į jūs žiūrėdami mes išmokstam mylėti arba nekest. Tai irgi yra faktas, ir kai kurie aktoriai netgi tokia aura visą gyvenimą ir neša, kuriuom, žinai, blogiukus vaidina, tai jūs net ir šiaip laikom blogiukus. Nu, bet ką padarysi, kaip sakant, toks jau likimas. Ačiū, Romai, kad atvarėjai. Ačiū tau, kad pakvietei. Jo, ačiū jums, kad klausėte. Visiems geros dienos, gražaus savaitgalio, būkit sveiki ir gyvi. Jūs klausotės žinių radio.